labas, su tavim šiandien visų reikalų direktorius ir kaip ir sakiau, šiandien reikia pagaminti lovas miegamojo. Va, čia turim dalykų, kurių mums reikės. Turi kažkokį maišelį čia nereikalingą. Gerai bus. Bėkit namo. O čia yra kasdienybė, su kuria susiduriu praktiškai kasdien. Kaip planuoju, kokie iš tikrųjų yra darbai. Atrodo, planas bus vienoks, bet reikia padaryti ir kitus darbus. Tai reikia susitaisyti šiandien lapų surinkimo mašiną. Ir žolę to pačiu nupjausiu paskutinį kartą. Tai va, yra keletas dalykų, kuriuos reikia sutvarkyti. Spinelę reikia pakeisti, nes ta jau tokia labai bloga. Ir šita tokia truputį rimtesnė, visa metalinė. Ir starterio relė, solenoidas. Turėtų būti gera, nes neradau identiškos, kokios man reikia. Truputį reiks apsukti kitą pusę, kad tilptų ir panašiai. Bet svarbu, kad kurtųsi ir važiuotų. Tai reiks ir technikinę pravaryti žaliapjėviai. Tuo pačiu jau, kad bus paremontuota. Jo, tai su tais darbais, planais, atrodo, nu jau reikia tą daryti, reikia tą. Ir yra milijonas tų mažų darbelių, kurių ten net neskaitai kaip kažkokiais dideliais reikalais, bet juos reikia padaryti. Ar kažką sutaisyti, ar kažką tai vaikam padėti, ar kažką tai prieit kažkokią tai vieną kampą sudėliot, parnešt, surūšiuot, susitvarkyt. Ir šiaip vis daugiau žmonių neturi vaikų. Ir daro kažkokius projektus, ar nedaro. Ir šiaip, žodžiu, jie sako, kad jie supranta, bet iš tikrųjų nežinau, ar įmanoma suprasti, ta prasme, kad ką reiškia daryti viską kartu su vaikais. Nes sako, kad suprantama, suprantu tave, bet iš tikrųjų tai yra, aš įvardinčiau, neįmanoma suprasti. Nieko nesiskundžiu, iš tikrųjų labai džiaugiuosi, bet ta realybė, jinai yra tokia ir aš ją noriu užfiksuoti ir pasidalinti. Oi, šis dar čia nelenda. Nu gerai. Tai jinai tokia, reikia tą realybę norisi užfiksuoti, norisi pasidalinti ją, kad žmonėm atrodo, tai ką čia, tai va, turi vaikų ir darai. Tai nėra taip, kad tiesiog imi ir darai, nes yra milijardas dalykų, kurie yra šalia, kurie daromi yra kartu. Ir su vaikais, ir su... Taip, Juozapai. Žodžiu, kaip visada, žolė geriausias metas pjauti yra kai lyja, kiek esu girdėjęs. Jeigu mes va taip paliksim dabar, man tiesiog reikia čia didesnę skylę pasidaryti, bet ir tas netilpa. Tas kaip ir tilptų. Gerai, einam kitą vietą. Prabudo? Prabudo? Gerai. Nu va, pavyzdžiui dabar. Užmigo Samsonas ir iškart gan prabudo, Monika gamina valgyti, paprašė manęs pavežioti. Tai aišku, kad galiu pavežioti. Tai va taip ir bėga dienos. Nu žiūrėk, Juozapai, pakeisim šitą. Palauk, duok. Ką pakeisim? Va, čia yra solenoidas. Čia yra... Pakeisim solenoidą? Jep. Ne tą rakčiuką pasiėmiau. Taip. Pažiūrėsim pradžiai, ar viskas veikia. Nežinai, yra skirtumas, kurią pasėdėti, Juozapai? Nežinau. Aš irgi nežinau. Ką darysim? Pabandom, ne? Tai va, šita relė nesuveikdavo. Ateina iki jos masė, bet jinai, kai reikia, nesuveikia. Todėl mes ją turim pakeisti.
ką. Žiūrėk, Juozapai, kaip turėtų būti dabar Aš įdomiai. krypuoju ir važinėju. Žiūrėk, turėtų būti taip, kad aš šitos du laidus sujungęs turėtų kurtis. Pala, dar ne? Nematau. Vis tiek ne. Tėti. Tėti. Ką? Labai giliu. Ką? Aš tai labai giliu. Aš irgi. O ten atrodo lyg juosta. Palauk, pamečiau kažkur tą detalę. Darysiu šitą ir žiūrėk. Taip, šitaip man jisai remsis į šitą. Todėl man reikia dėti taip. Tai reiškia, kad O kur tą spinelę dėsi? jau padėjau į vietą. Padėjai? Kur yra? Čia? Jeigu vieną pamestum, dar antras liktų. Jūs susirgti taip pamesi. Arba abu. Abu. pamesi. Tai vat reikia jos atsekti. Labai tai gerai mastai, Juozapai. Jeigu pamesi, tai abu, tai reikia jos atsekti ir laikyti atskirai. Atrakcionų pakelis. Nu tai tuoj, pažiūrėsiu vieną dalyką ir atnešiu. Kas tau skambino tėti? Ok, gerai. Kie? Kas tau skambino? Dabar žiūrėk, Kas tau skambino? mama. Pasuk raktelį. Pabandom, ar kursis ar ne. Nemoku. Vat laikyk, važiuok, laikyk šitą ir suk tavo. Krapsi. Kodėl nesukuri? Nesuprantu. Nu, dar kartą bandom. O, pagaliau. Žodžiu. Ir senoji realiai kontaktai atrodė va taip va, dabar atrodo taip. Tai tuos buvau pajungęs, galvoju, eina savo. Prieš tai buvau tikrinęs saugiklį, čia kur ateina nuo akumuliatoriaus į per spinelės, žodžiu, čia. Tas perdegė. Tarsi prieš tai žiūrėjau, nebuvo perdegęs, pažiūriu, kažkur greičiausiai sulėčiau. Tai dabar man reikia šitos tiesiog kontaktus persidaryti. Greičiausiai tiesiog laidus apsisuksiu dabar, nes neturiu galiukų. Pajungsiu čia ir volia, viskas veiks. Nu va, iš tos fiškutės pasidariau va tokias. Vieną jau užsitvirtinau, antrą užsuksiu ir viskas. Ta prisuku į vietą. Važiuos. Baigta. Kai lauke stovi žoliapjovė, tai labai čia viskas suplyšę yra, labai prišlampa man užpakalis, bet visada ateina Volvo į pagalbą. Va tai va, atsisėdi savo, pukšt ir važiuoji. Kodėl man išmušinėjo saugiklis? Tai spinelė netokia, kažkaip netaip kontaktai sudėti, kadangi šita žoliapjovė yra pagaminta in United States praeitam tūkstantmetį, tai man sunku pagal detalių kodą sunku rasti čia pirkti detalę, kad būtų ne iš eBayaus ten už 2 savaičių ar ten dar kažkiek, o čia vietoj. Tai tiesiog netiko spinelė, realiai tiko, spinelė nelabai, bet, žodžiu, viskas veikia, viskas super ir iš tikrųjų aš knisuosi kurį laiką pats nežinodamas, nemokėdamas tam, kad galėčiau susitvarkyti pats daug dalykų, beveik viską norėčiau išmokti susitvarkyti pats, nes tada daug paprasčiau ir kaime gyvenant, man atrodo, kitaip neįmanoma. Tai kaip vienas iš tikrųjų protingas žmogus yra pasakęs, gyveni kaime, mašiną remontuojas pats. Tai va dabar susitvarkiau šitą, lova beveik pabaigta pagaminti, tai galima nupjauti žolę.
toks jausmas, kad dabar daug lengviau užsikūrė, kažkaip tai vargdavo truputėlį anksčiau, dabar kaip sako, iš pusės pasakyvo. Užpyliau. Vaikai dabar buvo išėję į žygį, žiūriu, parsineša. Ką čia radot? Kaukolė. Wow. Apvers dar kitą pusę. Mes galėtume pasistatyti kažkokią savo tyrinėjimo būdelį, parašyti ant durų tyrinėjimo būdelį, o virš durų pasikabinam. Va čia tai tyrinėtojai. Arba ant 3 varstų. Juozapai. 4 varstų. Juozapai. Čia ir čia 5. Ir aš kai ką radau, tik tai prieš tai dar ir pamečiau. Tai tenais kaip joviau. Taip man už medžių užkabino ausinės, pakšt, ir o aš kitas ausinės turėjau viduj. Tai žodžiu, abi dvies ir taip išlupo. Ir vieną radau iš karto. Kitos teko paieškoti, tai pradžiai ieškojau tiesiog paprastai, paskui su magnetu. Galvoju, reikia dar papjauti, jau ilgai ieškojau, tai galvoju, surizikuosiu, prapjausiu biškį, bet gal surinkt, gal ne, tai žodžiu, prapjoviau žemų labai jau lygių, išvežiau tolyn šitas ir žiūrėjau, kur prisijungiau ausinę, ten nusinešiau namo vieną likusi, žiūrėjau, kur prisijungia, tai pasižiūrėjau, kad galvojau, galbūt traktoriukai užstrigo, paskui vieną išpyliau, kurią nupjoviau naujai tolyn ten ant kelio, ten negaudo vėl tenais, kur ieškojau, kur pamečiau. Tai dar kelias minutės paieškojau ir radau. Tai žodžiu, pasisekė. O dabar reikalų užteks, kaip supratot, lova dar nėra pagaminta. O šiandien reikia pasidarbuoti truputėlį terasoje, atsikraustyti, čia užsinešė visokiausių dalykų. O likau su 3 mažaisiais pupsikais, 2 viduj, vienas štai ten miega. Tai kol jis miega, aš turiu idealiausias sąlygas kažką pasidaryti. Nu va ir padirbam, eisim susirasim nešyklę ir dirbsim su nešyklę, ne? Teisingai? Nu va, dar užsmigo truputėlį, tai taip darbus ir darom. Tai labai noriu perteikti, kaip iš tikrųjų pas mus darbai vyksta. Kartais turi vieną ranką, kartais turi 2, kartais iš rankų neturi, kartais jos 8, bet greitis vis tiek lyg turėtum pusę rankos. Kai visi ateina į pagalbą, bet vis tiek tada tas tempas sulėtėja, bet irgi man yra toksai į priekį žiūrėjimas, kad išmoks jiems įdomu ir vėliau bus tikrai didelė pagalba. Ir gal kažkas pasakys, ką mes čia vargstam, bet mes nevargstam, mes investuojam,
po truputį kuriam savo svajonę. Galbūt būtų galima tą daryti vėliau, bet kai prauks vaikai, tai neištemsiu jų jau niekur iš miesto ar dar kažkur. O dabar yra pats metas tą daryti. Ir matom labai didelę vertę tame, nieko lengviau susikurti šiandieną, bet einant per sunkumus, siekiant didesnės svajonės negu tik tai patogus gyvenimas, man atrodo, bus labai geras rezultatas. Tai dabar to ir siekiam. Dėl tos priežasties ir norisi labai pasidalinti kasdienybę, kaip atrodo viskas, kad nėra lengva ir dėl to, kad aš kažkaip tai pasibėdavočiau ir manęs kažkas pagailėtų. Ne, manęs nereikia gailėti. Mes patys pasirinkom šitą dalyką ir labai dėl to džiaugiamės. Tiesiog dabar žmonės kažkaip atrodo nebesupranta, kiek tai yra reikalų, koks tai yra iš tikrųjų sunkus darbas, kiek tai reikia pasiaukojimo, nes labai daug kas dabar tiesiog renkasi auginti šunį arba nieko neauginti. Ir tai nėra tas pats, mes esam kelias žinutės gavę, kad oi, mūsų irgi ten keturkojus, mums ten daug vargo. Neturiu ką pasakyti iš tikrųjų. Tai tiesiog mūsų procesas yra labai lėtas. Bet jis turi labai didelę vertę. Bet šita vertė nėra tik tai mums asmeniškai, jinai yra visai Lietuvai, iš tikrųjų visam pasauliui. Pilietiški, savo šalį mylintys žmonės yra labai reikalingi. Graži dienelė pasitaikė. Video filmuotai medžiagoje yra ruduo, o šiandien yra sausio 24. Filmuoju ir kokio gerumo, šiaip žiema, galvoju, reikia truputėlį update'o padaryti, kas vyksta dabar. Va, su Samsonu visi miega, jisai, važiuojam atbuliniu, kad vėjas nepūstų. Ten fone matosi dar turbūt konteineriai. Net važiuoja iki mūsų šiukšliavežės. Tai nors ir valo keliuką mums čia gan dažnai savivaldybė, bet traktorius nedidukas. Tai vat yra tokių vietų, čia jau pravalyta vakar. Va tokių vietų, kur, sakė, neprastume. Stumdai pašlės, kad taip neužpustytų greitai, nes užpusto tragiškai greit. Keliai pravalo, jeigu vėjukas, porą valandų kelio nebėra. Tai aš anksčiau sakydavau, turbūt nieko tu negirdi per vėją. Prisėdau sumontuot ir žiūriu, kad nebeišeina girdėti, ką ten kalbu. Vėjas dar labiau pradeda pūst. Tai dabar papasakosiu iš naujo, kokia buvo mintis. Tai kaip ir sakiau daug kartų, kad aš labai mėgstu užstrigti su mašina, užklimpt, nepravažiuoti, tokių turėti savotiškų nuotykių. Ir tas yra labai faina, kai tai yra pramoga, vienkartiniai atvejai, kai išvažiuoja kažkur. Toksai kartais net važiuoja kažkur giliau, kad tikimybė tikrai didelė yra užklimpti. Kai dabar mes kiekvieną dieną su tuo kovojam, nes žiema tikrai fantastiška ir pas mus užpusto tą keliuką ir čia reikėjo išvažiuoti prieš kelias dienas Monikai. Tai aš galvojau, pravažiuosiu keliuką pradžiai, mačiau, kad papustyta. Pusę nuvažiavau, apsisukau, galvojau, užstrigsiu, paskambinau savivaldybę, atvažiavo nuvalyti. Valė ilgai, gal 3 valandas, tenais pas mus kokie 200-300 metrų. Tai žodžiu, tai galvojau, kad pratemsim dar šią žiemą be džipo, bet panašu, kad neišeis, nes tiesiog tu nebegali judėti niekur. Gal visai ir variantas sėdėti ir laukti, kol nutirps sniegas. Tai žodžiu, reikia pirkti ir džipą. Dabar ieškausi, tai toksai vėl galvos skausmas, nes kad sutalpint savo chebrą ir toksai, vis tiek rečiau pasitaikantis variantas. Tai žodžiu, sakiau, dabar iš tikrųjų, tam video irgi labai gerai matosi, kad dar neturiu mikrofono naujo, seno nebenaudoju, nes kokybė labai prasta. Tai sakiau, renku ant mikrofono, žiūrėjau, vieną pirksiu, gal nežinau, ten kokių 90 eurų reikia susiuntimo. Dar bėla. Tai turiu jau,
43 eurus. Tai va, beveik pusė yra. Sakiau, dabar sukaupsiu ant mikrofono. Tada kaupsiu ant džipo. Tai gal šią žiemą ir neišeis. Gal po kokių 5. Ne, bet juokauju iš tikrųjų. Ačiū tie, kurie prisidedat. Contribui atsirado pirmas rėmėjas. Tai ačiū tau labai. Pirma rėmėja. Ačiū ir tiems, kurie darė pavedimus į sąskaitą. Ir labai kažkaip tai gera ir malonu yra, kai pakomentuojat, palaikinat, pasidalinat, paremėt. Ir aš kaip pats nekūriau jokio video, atrodydavo, ką čia tas laikas, žinai, nesvarbu, bet iš tikrųjų, smagu, yra kažkoks atgalinis ryšys ir, kaip sako, lašas palašo ir pilnas kibiras. Gerai, orelis nuostabus, reikėtų juo pasidžiaugti. Norėčiau, kad šita vieta dažniau atrodytų taip kaip dabar. Greitai užsineša kažkuo ir vaikai užneša ir aš užnešu ir neišneši, nes tvarkai. Taip ir lieka. Bet dabar labai gerai. Čia jau daugiau malkinė negu terasa. Bet taip pasėdėt tarp malkų. Kvapas geras, man labai patinka vaizdas. Taip ir susikūrė idėja kitos terasos sienai. Čia nebus mūsų terasa visą laiką. Tai žodžiu. Ir dar vienas stebuklas nutiko man prieš porą dienų. Tai parodysiu kitoj serijai, kas ten buvo. Bet irgi labai džiuginantis dalykas. Bet kaip ir sakiau, apie tai kitą kartą. Ate.